Grįžau po skiepo, viskas gerai, neapsisuko galva, nieko nesitiko, bet nesvarbu, tai nes jūs tai turėjot matyti praeitame vloge, apie skiepą daugiau nepasakosiu. Dabar noriu papasakoti apie išvyką į Kauną. Mes vešim jį į Dainavos veterinarijos kliniką, mums veterinarija Lietuvoje sakė, kad tai gera labai klinika ir nebrangi, tai labai gerai. Taigi važiuosim 2 valandas prieš, išvažiuosim 2 valandas prieš taloną, nes valandą važiuojam į Kauną ir valandą ieškosim. Nes iš tikrųjų nežinom, kur yra ta klinika, nesu kaunietė, tėvai nėra kauniečiai, o vyras visą laiką važiuodavo visur autobusu, troleibusu, todėl kaip nuvažiuoti su automobiliu, jis nežino, nors jis kaunietis. Aš gal ir sakiau, mano vyras yra kaunietis, jis Lietuvoje gyvena tik apie 11 metų, gal daugiau truputį, 12, bet jis iki tol gyveno Kaune. Na, dar gyveno ir Skapiškį, bet tai tik tai vienus metus, paskui mokėsi Čiurlionio mokyklai ir gyveno Vilniuje iki 14 metų, o paskui nuo 14 metų gyveno Kaune, iki tol, kol atvyko prieš 11 metų į Alytų. Tai va, tai tokias tokelės. Dabar keviukas labai šlubuoja šiandien ir vakar. Gerai, kad turim tą taloną, nes anksčiau nešlubavo, dar taip nešlubavo, kol registravau aš jį pas tą gydytoją traumatologą ir jį žiūrės tas gydytojas, kuris yra specializuotas tame. Kiviukas nežino, kas jam bus, bet turbūt taikys narkozę ir darys rentgeną, kad nugulėtų ramiai. Ne dėl to, kad žmogui tai pasakys ir gulės ramiai, o va šuniui tai jis negulės ramiai. Tai reikia, kad gulėtų ramiai, tai duos narkozę. Tai va tiek, dabar turim dar laiko iki išvažiavimo. Vyras nuėjo pamiegoti, nes blogai miegojo naktį, o aš įsimiegojau ir todėl dabar truputį pasitvarkysiu. Man mama nupirko va štai tokio skysčio. Čia higieninis valiklis. Ir aš jį valau virtuvės paviršius, kadangi nuo maisto visokio būna, kad ir nuvalai vis tiek išsiteplioja ir maistas genda ant stalų paviršių, ant stalo paviršiaus, ant visų paviršių ir todėl aš manau, kad va šitas valiklis yra labai gerai, jis yra su spiritu, man jau užsukau, vis reikia nepamiršti užsukti, nes tada jis įsigaruo spiritas ir juo purškiu, paprasčiausiai jūs nematysit. Ir tada valau skudurėliu švariu. Nu. Girdi, gerai girdi, jeigu klauso. O paskui prie sekantis žiedas. Po to bus sekantis žiedas, kur kryžių kalbės. Nusi kaip nuvažiuoti, nes tie bijo važiuoti per miestą, tai važiuosim per aplinkui visokiais takais, kad tik tai būtų mažiau miesto kelių, būtų daugiau tokių vienkelių, ne vienkelių, kaip jau pavadinti. Daugiau būtų žinomų kelių. Bet... daugiau keliukų mažiukų. Veterinarijos klinikoje štai paimtas kivi kraujas, darys tyrimą, o paskui žiūrėsim, koks jis skirs gydymą. Apsiramino kivis, atsigulė ant žemės, bet biški įsigandęs, kad dar neišeinam iš pačios klinikos. Jisai lėkė, jau buvo laimingas, kai nukėlė nuo stalo antrą kartą, kai paėmė kraują, jau suprato, kad jau viskas, gal išeis. Bet iš tikrųjų dar grįšim, nes kraujo tyrimai bus po 15 minučių ir tada grįšim. Migdys ir darys, ką darys? Rentgeno nuotraukas, taip. Ir tada žiūrės, kas jam, nes jam yra iš alkūnės. Petie. Ne, nusišneku, iš peties. Petį skauda, ne alkūnė, ne prieš pėdutę, bet petį. Šiuo reikia jau kasimos. Juda dar.
kiviukas jau mašina viską drąsiai atlaikė. Nu, tikrai bailiai atlaikė, bailiai labai. Bet atlaikė ir va dabar jau norėjau parodyti įskustą vietą, nes tą jam įspaudė ten tokį diebalinį tokį inkštirą. Ir dabar aš negaliu parodyti, nes jisai yra iš kitos pusės. Nu, ne, vemk. Mama sako, vemsiu. Nu, jai bjauru. Ten įskus, ten... Dabar negaliu parodyti. Gal kada namie parodysiu. Matot įskustą, kad daryta... Va, parodys. Įspaustas inkštiras, tas baltyminis kažkoks pūlinys ar kažkas... Ten vėl. Ne baltyminis, o... Kaip vadinasi, Edmundai? Riebalinis. Riebalinis, va, pūlinys. Tai va, tokie reikalai yra, kad kivikui nieko baisaus nerado. Net aš nežinau, nelabai supratau, nuo ko tuos vaistus duos. Gal, nuo uždegimo, tai gal spėjom, kad uždegimas... Čia palaukai, galima apsisukti? Pažastyje. Į kairę negali, ne, tik tai ten. Truputį tėtis kelią žiūri. Ir jeigu nepadės tie vaistai, jiem vaikščiot nebus galima, kiviko dienų nebus galima daryti dvi savaitės, turės tik taisysiu kokio kučio ir viskas šeiti. Ir tada jeigu nepadės tie vaistai uždegimo dvi savaitės, tada reikės važiuoti kompiuterinį tomografiją į Vilnių. Aš dabar nelabai galiu kalbėti, papasakau, kas svarbiausia. Ir jeigu ką prisiminsiu, dar papasakosiu namie, arba vėliau, kai bus galima kalbėti. O dabar važiuojam labai piko valandą ir važiuojam per miestą, krūdamės, kur nežinom kelių, tai tėtis biškai pasimetęs. Ir dabar mes parvažiuotum gal sveiki gyvinamo. Tikėkime, tėtis žino, kaip, bet čia piko valanda ir reikia stovėti prie šviesoforo, tai dabar už tai nevažiuojam, kaip matot. Taip va, tai dabar kiviukas ieško, kaip atsigult, turbūt miegos, nes išbūdintas iš narkozės. Bet dar truputį snaudžia. Išbūdintas taip, kad gali eiti, bet tiesiai eina, bet nori miegučio varčiukas. Nebenori stovėti ir žiūrėti, kaip važiuoja. Nes kaip važiuos kivikas, tai pats smagiausias dalykas pasaulyje, važiuoti kivikui. Jau išvažiavom seniai iš Kauno, pravažiavom Rokus, važiuojam pro Rokus važiavom, tiesiog kelią trumpinam. Ir dabar būsim greitai namuose. Kivį bus galima valgyti po 2 valandų po narkozės. Tai dabar bus 6 valanda, kai jam bus galima. Nu, tai bus kaip tik vakarinė pusryčių šiandien negavęs. Nes, sakė, negalima prieš narkozę. Sakė, pasiruošti reikia. Jau daktaras galvojo, kad reiks mums vežtis jį atvežti kitą kartą. Bet sakiau, kad jis negavė šiandien jėsti. Tai sakė, gerai, tada šiandien. Tai va, tai dabar šeštą jau galės valgyti ir bus vienas valgymas per dieną. Sukūdo kivis 2 kg numetė, nes dabar jau pilnai pasverėm. Anksčiau sverė 19 kg, o dabar sverė 17. Tai numetė 2 kg per tos visus vargo mėnesius, bet nemanau, kad tai yra mažai pagal tai, ką mes jam duodavom ėsti, nes mes jį labai lepinom ir duodavom daug skanėstų. Tai vis tiek numetė 2 kg, tai labai gerai. Ir dabar tik tai reikia dar nepasiduoti ir dar laikytis dietos. Ir vėl per pusę metų numes 2 kg ir tada užteks. Jau mes namuose, kiviukas jau vakarieniauja, pusryčių negavo, tai dabar bent pietų turbūt sės daug. Valgo ir sausą, ne tik tai iš vištienos, iš tas odelės ir kaulą vieną, kurį galima duoti. Galima duoti tą plokščią į kaulą, tai plokščią į kaulą gavo. Ir visokių kremzlių. Tai dabar ėda dar ir sausą. Šaunuolis kiviukas. Kaip jau matėt, kiviukas vakarieniavo, tai reiškia, kad mes jau namuose, bet vyro dar nėra, vyras dar išėjo į vaistinę, žmonių vaistinę, pirkti kiviukui vitamino B. Vitamino B tinka žmonių, tik tai reikia, žmonės geria po vieną tabletę, o kiviukui reikės duoti pusę tabletę su maistu sumaišius, su trynus, nes jis jos neės. O su trynus su maistu galima apgauti.
Tai ir tada suėda ir išlaižo. Tai va reikės konservo ir konservą sumaišyti su sutrintais į miltelius B vitamino pusė tabletės ir tada jisai kaip ir suvartos tą dienos dozę vitamino B. Taip pat vaistų jau gavom 2 savaitėm, sumokėjom maždaug 130 eurų už viską. Tai va, tai dar gerai, kad tėvai nuvežė, tai dar ne taip brangiai kainavo. Nu, brangiai kainavo, nu, bet reikia, kivikui reikia. Tik jisai mūsų vaikelis. Atsimenat, kai rodžiau savo orchidėją, kuri pražydo 3 žiedais. Dabar neišleido dar daug va pumpuriukų ir kiekvienas žydės. Bus labai graži. Tai va, tai dabar aš labai džiaugiuosi, kad jinai man pražysta, dar ne pražydo, bet pražys per gimtadienį, o mano gimtadienis Liepos 3 ir pernai jinai man kaip tik buvo dovanota gimtadienio proga Liepos 3. Štai vyras parnešė vaistų ir vitaminų, čia yra vaistai, po 1 tabletę rytais su maistu, po maisto tiksliau. Tai duodi truputį pavalgo, tada sumaišai ir dar duodi. O šitas taip pat tuo pačiu metu, bet čia yra vitaminas B. Ar tikrai? Nesuprantu nieko, perskaičiau, bet nesuprantu. Ir jos po pusę tablečių 10 dienų reikės duoti. Matot, kivėje ant kojytės kažkas violetinis. Man reikia tą violetinį, nu, čia kraują jame ir man reikia įsibarsis, bet reikia Aš labai kiek. Palauk, kiviukai. Ne, jisai pyksta. Tu aš nežinau, čia nukirpti ar... Nutraukia. Aš žinot. Nu, nusitraukia. Nusitraukia. Viskas nuėmiau. Čia buvo labai nelimpne tokia, tik tai juostelė tamprė. Užrišta. Tai va, kiviukas po kraujo ėmimo gavo tokį užrišimą. O dabar mes norim su vyru pažiūrėti vlogą, kurį kėliau, paskutinį, kurį kėliau. Šiandien ryte ir aš pati dar jo nemačiau per televizorių ir mano vyras dar nematė. Dabar aš noriu dar papasakoti jau nebe apie kivį, o apie dietą. Mano dieta nėra ypatinga, tai yra protarpinis badavimas ir kalorijų skaičiavimas. Šiandien mama kažko davė valgyti mašiną, kai važiavom su kiviu į veterinarijos kliniką. Ir tu nežinau, kiek ten tų kalorijų buvo, gal ir daug, bet aš manau, kad tai man nebus kažkoks labai didelis skirtumas, dėl to, kad aš labai ilgą tarpą nevalgau. Tai yra protarpiniam badavime ilgas tarpas būna nevalgymo ir labai trumpas valgymo. Pavyzdžiui, aš visada darau 18 valandų tą badavimą, o 6 valgau. Bet iš tikrųjų žiūriu, kad man dabar išeina kitaip. Aš nustojau valgyti dabar 3 maždaug valandą, o valgysiu rytoj 11. Tai čia nežinau, kiek čia išeina tų valandų. Labai sunku paskaičiuoti, bet labai daug. Ir valgysiu tik kokias 3-4 valandas. 2 valgymus ir viskas. Ir išeis labai ilgas tarpas, todėl organizmas kaip ir naudos, nenaudos gal vartos, mano riebalų sankaupas ir riebalai degs. Tiesiog įprotis atsirado ir viskas dabar gerai. Labai smagu, kai ilgai nevalgau, apsivalau kažkaip patogu, malonu ir geras lengvas jausmas. Tai va, o dabar norėčiau pasakyti, jeigu patinka mano vlogai, paspauskite po kiekvienu patiktuką, po kiekvienu mano vlogu ir prenumeruokite mano kanalą, jeigu dar nesate prenumeravę, tai galėsite pamatyti mano vlogą iš karto, kai aš jį įkelsiu. O dar kas norite, kas esate mano gerbėjai, tai galite ateiti į Facebook'o grupę vlogerė Loreta Mažonė. Ten yra labai daug fanų ir jūs tiesiog išsiunčiat kvietimą ir aš jūs priimu.